Trečio antro, spaudos rūmose vyrai keikiasi, kelia ekipišą, ar turime ekipažų? Kartu ar turim laisvų ekipažų, spaudos rūmose, laisvė 60, vyrai garsiai leidžia muziką ir keikiasi eterį, eikit pažiūrėt, siunčiam ekipažą. Vaidas ir Klajumas. Vaidas ir Klajumas. Labas vakaras, jūs arklius keistai per labai mylinčios panos, bei jų. Čia sveikinasi su jumis laida Vaidas ir Klajumas. Taip, lyg rusiškas posakis, grįžtantis užpildyti nejaukios tylos tarp dviejų žmonių, iš kurių bent vienas nešneka rusiškai. Na. Vaidas ir Klajumas grįžta Zabanila Karapoška. Županėl mes patyrėm. Ką? Baršius išpyliai, sakiau. Ai, ką? Nėra nei vienos normalios moters, kuri draugautų su arkliais ir būtų tipo neturėtų tos trukčiančios vienos akės. Arba jis laiktas žvelgsnis, žinai, kur. Taip. Toksai. Taip. Aš kiek pažįstu žmonių, bičiam kažkas kitaip yra. Bičiam tai toks kaip mašina. Moterim ten kažkoks tikrai seksualinis dalykas yra. Ne tai, kad dulkinas su arkliu turiu menį, bet tas toks, žinai, raumeningas šito testosterono. Arkliai turi testosterono, ko gero? Turėtų visi, manau. Prisprogęs, raumeningas daiktas tarp šlaunų eitant. Tai ten turėtų kažkas būti, nes ten po to fotkinasi galvą, apsikabinę. Nėra normalios, kuri būtų. Tai tu nori pasakyti, kad kai princas ant balto žirgo atjoja, tai labiau dėl žirgo džiaugės, negu dėl princo panos. Nu, jeigu jinai už pradžių būna žokėja, tai tada gali būt, kad vienos su vaikais ir pripilta vonia vandens nereikėtų palikinėti. Bet šiaip su visais gyvūnais panom tai būna, nes, pavyzdžiui, jeigu šuo ateina į rankojas pradeda, nu, žiūrėk, kaip jis prikolina čia, žinai. Nu, bet tas toks cute yra, žinai. Nu, nežinau, pavyzdžiui, man pačiam patinka šunis, bet aš pavyzdžiui, turiu ribą. Nenorėčiau, va čia ir yra riba mano su gyvūnais, nes žmonės turi tokį, nu, žiūrėk, ir įkiša savo liežuvį į gerklę šuniui. Mes kartu ledu apsikeičia seiliam arba glosto ir pa šunį išlindęs lūpdažis tas jo raudonas, šunį glosto pilva, nu va, žiūrėk, kaip jisai džiaugiasi. Aš matau, kaip jisai džiaugiasi. Ir visą laiką. Mano draugė irgi, mano šuo išvertus kriauklę, austrę. Ir jinai ten, oi, žiūrėk, kaip ant draugą. Manau, žinok, čia daugiau yra. Daugiau tikis iš to. Tame, negu tu galvoji. O kiti gyvūnai, suaugę žmonės neturėtų laikyti. Visą laiką mane yra gyvūnai iš tikrųjų gana daug nusako apie žmogų, nes kai tu ateini pas suaugusį žmogų ir laiko jūrų kiaulytę ir tu taip, žinai, kada jinai taps iškamša, kurią tu glostysi ir eisi. Kada pietausi jau. Bet rimtai, kokia keisčiausia gyvūna esi? Sakai, tarantulas kažkas ar nelaiko? Jo, tarantulą laiko mano bičiuliai virš manęs gyvenantis. Nes aš kažkaip, mano gerai keisčiausia balandžius laiko mano kaimynus, bet čia, nu, tipo, kaimai normaliai yra. O jisai vaikšto kažkoks valstybės žmogus. Kaip visuose filmuose. Tu galvoji tas, kur nusijama kepurė, visu laiką, ja, daro. Ja, ja. Well, hello, sir. Kur visu laiką prašo visų pinigų, bet labai geros širdies yra. Ne, ten daros pinigus. Ir jį nušauna. Šiai balandžiai pinigų kalykla yra. Tu man pasakai kažkada, kad ten kažkas. Balti balandžiai yra labai einama prekė. Nu, vestuojam visokiam ir šventam. Aš esu matęs defigatų video, kur paleidžia balandžius nukrenta, bet pasirodo, jie nėra negyvi, jie tik iš baimės sustingsta. Ne, jos biškai prismaugia per daug. Kuo? Nu, ta prasme, kaip aišku... Gandoną ant galvos užbauna, kad kol transportuoja. Tu pasiėmė, ne, į rankas balandį ir tu nenori, kad jis spurdėtų ir tokiu biškai... Ir tada, žinai, jis jau tą... Kad balandžiui labai nedaug reikia, tiesiog jos sparnai gana stiprus, nes aš balandį nešiau čia. Ai, rimtai. Jo, tai galiu pasakyti, kad balandį... Jeigu myli, paleisk sugrįžti, ne, kaip no, sakoma, negrįžę. Nes aš laikau balandį 11 aukšte spaudos rūmų ir galvoju, arba aš dabar galiu išleist ir 7%, kad pamatyt, kaip tas cepelinas tik tokį deda tapkę į žemę, arba aš dabar galiu nusileisti ją pačią ir tiesiog paleisti. Padėjau jie taip ant asfalto, nuskrydo. No. Kaip vėkinga būtų paukštis prisitrenkiant. No. Ką gerą svaitgalį nuveikiai? Ką tu gerą? Aš tai džiaugiausi, kad man smėlio pazalupį pagaliau nebėra, nes iš Palangos grįžom ir nedėsiu tavimi. Ne, juk mes dabar Cable Park'e esam. Tai jau live pasakė prieš tai, kad mes esam Vilniai. A ne? Viskas jau jie iš Kazelino, tai mes dabar galim čia mes grįžom tos Palangos. Prie normalių mikrafų, normaliai dviese. Taip, nes ten viskas fotai va su tais mikrafais, bet žiauriai fain iš tikrųjų buvo Palangos. Aš pavaik parkinau. Pavaik parkinai.
Bet, nu čia yra, tas air conditionas, vis stalas patogus, nieks nekrato elektra tavęs, daug maž yra visai patogus. Jeigu ir mikrofoną ir foną nori pareguliuoti vienu momentu, toks trumpas jungimas gal. Jo, man yra nukrėtus aparatūrą kažkada, nes buvo, kai dar būdavo zipas paplūdimi, mes transliavom ir buvo audra. Ai, žaibolai čia neišsikėlėt. Nežinau, nu, gal nereikėjo su folgos kepurė vaikščioti. su keurasamčiu junginėt dalyko tiesiog iš toli. Dvi svarkės pasiėmės, tiesiog gaudai su antenom. Aš esu buvęs vienam didžiuliam renginyje, kalbant apie junginėjimus dalykų kitais dalykais, kur buvo labai svarbu žiauriai šviesos. Aš nesakysiu, kur ten kokiam, bet tiesiog ten buvo labai... To garsas svarbu buvo? Viskas buvo svarbu, bet ten buvo nu, didžiulis koncis. Ir aš sėdžiu, ir šone yra Siemens Arenoje garsistai, kurie sėdėjo, nu ten, tipo, taip šalia šitos, šalia užuolaidos. Ir sėdi bičas ir laiko švepso bonkę tokią, tipo, pustuštę, ir jis sėdi taip dviem laipteliais per aukštai nuo tos aparatūros, ir aš taip sėdžiu, ir kažkas jam, tipo, į mikrofoną, šitą iraciją atėjo, ir taip su propkė pasiekęs, taip, užstumė, ir tipo, užkėlė šitas šviesas. Va taip, ant tiek, va, yra jau atidirbtas dalykas. Aš galvau, kad bus disaster in 3, 2, 1 ir su to šmepleriu viskas, nai, tipo, šampė, pipilą ir, tipo, davai, baigas balis. O tai tu pasakysi, ką tu savaitgalį darai? Aš nieko labai blatno, mėginau, mamos 60-metis buvo, va. Supratau. Nupirkau gėlių, pasveikinau mamą. Kažkoks keistas dalykas, pirmiausia, labai sveikinu, bet mano mama irgi jau arti 60, ir toks kažkoks... Toks biškiai jau too real. Kažkoks tarp mamos ir močiutės keistas tas dalykas. Jau yra dalykas. Bet mano mama tūsino dainų šventį visą savaitę, tai pusę 9 smigo. Ir taip pat visi vaikai pasiliko. O jos tūsinimas yra su alkoholiu, ir jos tūsinimas yra... Kiek pasaka, tai ten... susibūrimuose šokti su malaiziečiais. Kiek pasaka, tenais babučių tas choras, tai gerai. Jie daugiau tūsindavo negu mes. Tipo, trečią, ketvirtą naidavo megoti, tada aštuntą repeticiją. Dai, važiuojam, žinai, ką jaunimas esam. Tysingai. Kur mes tikrai nebūtume ištvėrę šitos savaitės. Oi, niekaip aš. Mes palangojom, miegodavom kabutėse po 10 valandų ir tai vis tiek, tipo, persdaužė nuo saulės nudegę, ateidavom ir tiesiog jo, aš grįžau, šlapimą ant veido pildomis. Kaip, aš nežinau, aš kaip gyvatė atrodo būčiau, aš grįžau namo ir aš jau manau, kad du sluoksnius veido jau nusilupau nuo veido, aš tiesiog tokia kaip kaukiam lupuosi nusivilusi veido, bet už tai dabar rudas, nebėra toks cepelinukas. Visai neblogai. Gerai, labas vakaras, bičiuliai, čia yra Vaidas ir Klajumas, pradedam laidą 19 valandų, 15 minučių, čia yra Good Charlotte Lifestyle of Rich and Famous. Charlotte, pradedam laidą. Okei, turi kažką paruošęs. Taip, pats laikas sužaisti antrašių žaidimuką, tai kaip visą laiką lauksim, kas mums paskambins numerio 852-41-10-10. Ir aš jums turiu paruošęs visas dvi antraštės. Viena iš jų yra tikra, kita aš esu išgalvojęs, pasakot, kuri laimit kaklaistą, ko gero. Jo, gerai, tu reikia persijungti, palauk. Žmogeliukas Vilniaus studija, tai mes esam žmogeliukas čia. Opa, priemam, žiūrėkit, bum, barabim, barabum. Labas. Sveiki. Kuo vardu, prisitilnik radim tuo? Eimantas. Eimantai, kaip laikaisi? Gerai. Super, ar pasilgai mūsų grįžusi į Vilnių? Taip. Ar pasilgai mūsų? Jo, žinoma. Snupiu, super, geras atsakymas. Iš karto jau gauni pliusą mano knygoje, dabar tau belieka teisingai atsakyti. Taip, teisingai atsakys, tai ir mano knygoje pliusą gausi. Tai žodžiu, to dvi antraštės. Pirmoji. Žuvėdros prisigeria paplūdimiuose palikto alkoholio ir vėmė ant ugniagesių, ar beždžionė laimėjo ietas metimo varžybas Pensilvanijos miestelėje? Gal, manau, pirmas variantas. Jie vadinami imigrantai. Sakai, pirmas teisingas, ane? Tikiuosi. Ir taip! Šaunuolis. Visiškai teisingai. Sveikinam tave, Eimantai, tau keliauja kaklaskarė, galėsi daryti su ją, ką nori. Čiau, iki. Gerai, iki. Taip, o beždžionė antra iš tikrųjų buvo tose varžybose. Jeigu mes sakom žmogui, kad galėsiu kaklajosti dalyti, ką nori, būtų jokinga, jeigu jisai autoerotinės fikciją užsimtų, žinai, su jie smaugęs. Pažįstumint vieną žmogų, ar esi turėjęs kada nors tokį bijai, kur aš naisiu, ne? Jeigu tavo intro į šitą klausimą buvo šitas pasakymas, tai nežinau. Esi ką nors sutikęs gyvenime savo miegojimo su žmonėmis laikais daug skirtingų, ar kad būtų toksai, wow, ok, ten piršto jau nebekiš man. Man? Taip. Ar esi ką nors susidūręs ne, kad su man tokia tai ne. Ugnesinė, kur sakai, žinai ką,
Davai, ir taip į petį, panai, būnam draugai, žinai. Taip pat mačka. Nu jo, ar tau yra kad nors buvo taip? Ne, jaučiu, kad nelabai. Nėra atmušę niekada vaibo, kur tu ateini ir ten varom pas mane ir vienam kambarį su kambariokį sėdit visi trys. Man sunku vaibo atmušti. aš patvaru žmogus. Rimtai, bičui žiauriai sunku vaibo numušti. Tu gali būti Černobilio apylinkiai, gali aplinkui girdėti kaip jau... Vaikų lėlės. Be akių iškritusios lėlės. Link tavęs bėga radioaktyvus vilkai ir tu žinai, kad tu dar trim sekundžių. Trim sekundžių, tai tavo trys orgazmai čia yra. Panai, tu tiesiog gali būti, žinai, tipo, šitos žvakės, viskas padėta. Tiesiog, kad smilkalas baltos rožės kvapo, bet neraudonos, žinai, jo, ir viskas sugadinta. Ir tu kažkaip, žinai, ten viskas ir kažkaip tu žinai, ne taip į mane žiūri. Dabrus, kaip aš ne tai, va tai, va, kaip tu dabar į mane žiūri. Viskas jau pasiemus antklodės susipainius. Ne, žinok, viskas kažkaip, man reikia... Tu už lovas PlayStation pultelį. Nu, užsikūrinėjai. Kokį PlayStation pultelį, užkūrinėjai pavarų dėžį savo, reikia kažkaip, nes po to papilvę skauda. The truth has been spoken. Visiškai tiesa. Nu, tai tavęs nėra atmušę, ne? Bet, nu, sakau. Nelabai, bet aš nežinau, kaip tu nuo žuvėdros ir bežionių prie šitą dalyką prieėjai. Oi, seniukai, tai čia tu jau per metus laidų su manim turėtum jausi prieš. Atsigersim iš gyra dėlė, va. Kaip škonė. Nori papasakosiu dar apie naujieną. Ai, rimtai, kad dar rubriką turim. Nu, davai, važiuojam. Jau galvojau, aš jau pamiršau, kad neįjungiau jau. Tiesiog, žodžiu, dabar Amerikai paplūdimiuose būna, nu, kaip ir pas mus paplūdimiuose, taip, plastikinis pripila tenai salau, žinai, ir gerai, ir kartais nedai gerai, biški. Ir žuvėdros kažkaip pradėjo apsinešinėti omalu. Ir, taip, ateina tokie dalykai, kad dabar nuo stogų krenta tiesiog žuvėdros. Ir, taip, žinai, kaip drunk people doing things, tai tik su žuvėdrom tas dalykas yra, kur eina, taip, palei stogą eina ir nukrenta. Vargšis. O tai... Ugnegėse apvėmė. O kodėl ugnegėsius, ką jie gesino šlapių mašinėlių vakarėlį? Aš nežinau, kodėl, bet tai būna dažnai, žinai, kai gyvūnai stringa kažkur, tai ugnegėsius kviečia, nes, tipo, degantis namas ir kačiukas medį yra lygiai tas pats, tipo, priority. Jo. Tai pamatė nukritusią žuvėdrą, iškvietė ugnegėsius ir... Nu, dėl nukritusių žuvėdros ant asfalto ar kur nukritusios? Nuo stogo nukrito. Ir iškvietė ugnegėsius? Taip, ir juos jinai apvėmė. Koks tu debilas turi būti, jeigu va dabar va dega hatai iš jos išlindus moteris, my baby, ir ten kūdikį laiko, kai Michael Jacksonas. Jau vyrai su švarkais galva. No, ir o kviečia, kad su kastuvu gramdytų šitą jūrų vištą nuo grindų. Giedrė, kiek buvome verti Happy Endless Remixes? Kol kas šitą gabalo pavadinimą gelbsti Happy Endless Remixes. Pasižiūrėsim, ne? Nu, pažiūrėkim, įvertinsim. Ne. Ne. Kas ne? Man balsas nepatinka. Nepatinka? Tau patinka. Paklausom. Dušo filosofija. Visi profesionalai, kurie sako, nemėginkite to daryti namuose, ko gero, tą daryti išmoko namuose. Laidoje išgirsta informacija gali daryti neigiamą poveikį nepilnamečiams. Puiku. Laikomės šitą dalyką. Man kaip patinka, kad mūsų aparatūra vis praranda kažkurią mirksėjimo dalį ir tu nežinai, ar dabar degas, arba dabar degas spaudos rūmai, arba čia tiesiog nieko nevyksta. Bet aš visą laiką padaužau daiktus, tai jie dažniausiai veikia. Ir su savo kūno dalim tą patį darau. Jeigu jaučiu kažkokį tirpimą, tai tiesiog man visą laiką patiko, kad žmonės, jeigu visą laiką irgi tą patį nedarai tu taip, kai tu jauti, kad kažkaip tirpsta pirštas, taip tarp duribiškai įkiši ir kažkaip praeina, ne? Ne, aš su šakutė biškai pabadau, žinai, kaip pizzas tešla, kad nepesipūsto. Ja. Teisingai. Nu, ten tai nutiko turė, ne? Taip, tai nutiko šiandien iš Šventosios Marijos žemės, iš Marylandą. Supratau. Gerai. Naujieną. Aš tikiu, kad juokės kažkas, kažkur prieš nusišaudamas. Aš. Ir, žodžiu, apie Marylando kalėjimus, kur, kaip žinai, kalėjimuose yra daug dalykų draudžiamų, ne? Nu, pavyzdžiui, duokite pavyzdžių. Ginklai, narkotikai. Taip. Kaip ir kol kas... Moterys. Kol kas nieks apart moterų nėra, taip pat yra draudžiama ir lauke. Internetas. Nu. Ir, žodžiu, atsirado dar vienas dalykas, kuris dabar uždraustas yra, tai... Būtent viename dabar kalėjime uždraudė visas Game of Thrones knygas. Spėk dėl ko. Nes ten apie nuogybės rašo ir kaip porno jam? Ne.
tas visiškai nėga. Atnes jų viršelį kietį ir iš jų peilius daro. Kas būtų visai tipo logiškesnis atsakymas, negu iš tikrųjų jis yra. Uždraudė Game of Thrones knygas dėl to, kad jie gali panaudoti žemėlapis kažkaip pabėgimui. Iš kalėjimo. Ką? Jo. Taip va, tu kalėjime būdamas negali jokio žemėlapio turėti. Negali nei Afrikos, negali nei kur nutrinėjai, žinai, kurioje šaly būni. Negali nei Aragono, nei Žiedų valdovo, nei Game of Thrones žemėlapio turėti. Supratau, tu turi nesiorientuot kalėjime. Jo, tipo King's Landing'ą. Pasižymi, čia šikanas, čia mane dulkina didul daktarai. White Walker'ai. White Walker'ai. Čia X'ą užsidedu, tai čia bus prie bokšto. Wildling'ų gauja čia yra. Taip, ir man dabar per tą didžiąją sieną tikrai persiverst ir viskas. Va, prašau, Game of Thrones reference kiek. Okay, čia visai gudru. Ir su savo pusės yra perbėgat ir tą tapsi karalim. Nes pagrindinis dalykas, kurį girdėjau iš žmonių, kurie kalėjime sėdėjo, tai kad šiaip Biblijos yra sukti kancaram. Labai Biblijos puslapiai, nes ten yra toks popierius. Beržo tošis popierius patokus. Bet jie uždrausti yra ne dėl to, kad jie tenais kažką pažymės, nes tu kaip ir gali ir ant rankos pažymėti taip pat, kad čia šikau, čia nešikau, žinai. Tai kam tada uždrausti? Nu, tipo, žemėlapio jokio negali turėti žemėlapio, jokio mapso, nes jie gali galvoti, kad čia yra tu kalėjimo tasai dalykas, tai nežinau. Bet čia, tai žinai, tokie žmonės su visais tada kalėjime nesėdi, čia tie, kur su šalmais žmonės, kur per perės vaikšto, jeigu tu Game of Thrones žemėlapį maišai su tikro pasaulio žemėlapio. Nors gerai, ten šiaip yra šitas King's Landing'as yra Kroatijai filmuojamas, man atrodo. Bet kad, ta prasme, jeigu, bet ten nėra turbūt Kroatijai žemėlapis. Jeigu dalykas yra nufilmuotas Kroatijai, tai nereiškia, kad King's Landing'as yra Kroatijai. Aš galvoju, matai, kaip čia numadaras. Nes aš pagal tą serialą vaikščiau ir kažkaip nedajau tenais iki to turgelio, kur iš pomidoro visas mėtė. Blem, valgas tuoj, ne? Gerai. Kam bus, kam nebus? Kam tau nebus? Man tai nebus. Kodėl tau nebus? Aš ne, parašų nėra. Kodėl tau nebus? Taigi, o tai neradai popierių? Ne. Tai skambink mūsų programų direktoriui ir pasirašyk dokumentėlį. Jau atvažiuoja dabar. Iš Palangos? Jo. Supratau, ką pirksi už algą? Nežinau, maistą. Aš tai galvoju apie maistą kažką norėt. už 9% visą, o po to maistą norėt šiaip lengvai. Mokesčius mokėt pats laikas būtų. Jo. Nes po to šaltų vandenį, nu, tipo, aš žinai, pirmą savaitę galvojau, čia man challenge'is ir šaltų vandenį naudotis dabar jau nebėra taip smagu. Iš katinų maistą atiminėt laukia kitus challenge'us jau. Suragat jau šaudai katinus. Dėl tos pačios žuvėdros kovoji. No, o tai tu turi ko valgyti, viskas gerai, ten namas yra. Pašnekėsim, dar šiandien yra šiaip tema. Turiu klausimą, kaip tik tau, žinai, apie šitą dalyką. Gerai, čia yra Now Baby Breakbot remixas. Važiuojam. Žodžiu, geras šmotas. Pasiklausom, grįšim tos rekomendaciją. Nebeturi ką žiūrėt, ką klausyt, ką veikt. Turinio rekomendacija. Pasigūglink. Šitą, mum reikėtų iš tikrųjų daryti turinio rekomendaciją ir tą numesti linką visą laiką let me google it for you. Yeah. Žinai tą? Ja, yeah, labai geras tas yra. Labai patikdavo man. Gerai, turinio rekomendacija šiandien internetai ir norėčiau parekomenduoti savo labai mėgstamą kanalą Brutal Moose. Bičas, tai yra brutalus briedis, būtų vienas žodis. Mm-hmm. Brutal Moose. Tai skamba kaip CSA nickname'us. Na, panašu ir yra ir nežinau, kam patiks, kam ne, bet manau, išbandyti turėtumėt daugelis iš jūsų. Tai yra bičas, kuris reviewina ir kalba apie įvairiausią mediją iš savo vaikystės, ne vien iš savo vaikystės, bet iš tokio, nu, sakykime, pavyzdžiui, jisai pasiema ten Yu-Gi-Oh korteles. Nusiperka ir tas Yu-Gi-Oh korteles žiūri, ar ten atsimena iš vaikystės, iš multikų, bet viso kanalo esmė ne tokia. Visa esmė, kad jis yra charizmatiškas ir jisai daro, pavyzdžiui, tokį segmentą kaip Brutal Foods, kuris pasiema labai senų laikų, labai kažkokį šūdiną receptą iš tikrą, iš knygos ir pats nemokėdamas nieko gamint, bando jį pasigamint. Iš knygos. Taip, ten, pavyzdžiui, knyga 50 metų ir ten dar parodyta kokia nors, žinai, super seksistinis viršelis, kur ten vos ne moteris su dukra plauna indus, o vyras ten su sunum cigarus. Sijoną dar pakėlė žmonai. Jo sijoną pakėlės ir ten juoda odys, well hello, išlindės. Ir kaip per Tomo Džerio visą laiką būdavo kažkurioje vietoj, kažkur rasizmo vis tiek įkiždavo. Ir, žodžiu, iš tokios knygos, pavyzdžiui, kaip pavyzdys, jis pasiema tokį receptą kaip bananų, riešutų, abrikosų, saloto su majonezu. Ir va tokie, taip, nes pasirodo, kažkas buvo, kad tas būtent maisto atsigavimo
laikotarpis buvo tik tam tikrų laikų. Mėginant, ką gali kombinuoti, kad nusinuodytum. Jo, jo, ir vat visos šitos šlikščios kombinacijos yra būtent jo bandomi visokiausi dalykai. Taip pat jisai bando, kad ir kas, kad ir kaip keistai skambėtų, bet labai įdomu yra žiūrėti šaldytus keisčiausius maistus. Jo, aš dabar atsidariau jo kanalą, jo, matau, pavyzdžiui, kad Frozen Cheetos. Jo, pavyzdžiui, jo, šaldyti Cheetosai visokiausiai yra Amerikoje keisčiausių dalykų. Ir jisai juos reviewinas, jis skaito apie juos Amazonė, ką žmonės turi pasakyti, kokius reviews. Organic vegan frozen food reviews. Taip, ir jisai sako, čia nėra keista, kad vegan, organic ir šaldytas maistas. Ir jisai pasiėmęs veganišką, organišką maistą ir iš jo bando daryti visokiausius dalykus. Taip pat yra garsusis šitas ramen noodle, kur yra tokia, na kaip pas mus, nežinau, pavyzdžiui, buvo šefas Robertas, atsimeni Roberto virtuvę. Tai ten, kur nesvarbu, ką daro vis laik lydekai žvynus. Tipo, intro sakydamas lydekai žvynus su kita peilio pusė varo į kamerą ir prilimpa kažkada tie žinai. Amerikoje yra tokia Chef Kathy, tokia moterim. Santa Marija. Vis laik Santa Marija. Jo, jo, jo. Ir jinai yra pagarsėjusi tuo Jungtinės Amerikos valstybėse, kad ją rėmė bomšpakiai. Labai stipriai. Ir jie taip ją rėmė ir jai, sak, ir jai davė dafiga pinigų pagal visą istoriją. Ir davė krūvą pinigų ir sako, sugalvok receptų, kad bomšpakius daugiau naudoti negu vien kažkaip užpilus. Mm. Ir jinai ten sugalvojo, iš bomšpakio pizza, iš bomšpakio dar kažkas. Aš matau, kaip tu raukiesi. Ne, man tai įdomu. Ir jisai va tą dalyką bando, ar iš tikrųjų yra valgoma, ir jisai bando padaryti bomšpakių tako. Tai reiškia, okay. Nu, žodžiu, ir yra labai akinga. Ramen noodle takas, matau. Jo, labai linksma. Ir čia taip. Tai va, žodžiu, mes jau truputį tarpusavį kalbomės, bet kad jūs įtraukti, tai sakome, Brutal Moose, tikrai pilnas turinio kanalas, bičias kalba apie senus filmus, juokiasi, taip, žaidimus, apie visokiausius dalykus. Ir matyt, neveltai 400 tūkstančių subscriberių. Ir yra jį malonu žiūrėti, jis neužknisa, jis nėra kažkoks per daug ryškus, kad tave erzintų, jisai labai maloniai kalba ir visai toks gana linksmas. Kaip tikrai, draugelis darytų. Jo, jo, ir toks tikrai linksmas kanalas. Taigi, Brutal Moose, jeigu neatsiminate, kai vadinasi, rašykite mums įvaidys ir klajumas Facebook'o puslapį, mes jums numesime nuorodą. Užpildom skylę, o tai reiškia, kad vyks... Kad lenkis klajumai. Jo, puiku. Kaip šitame... Tu matėsi ten iš SD filmą, Peak of Destiny? Tikrai taip. Kai sakė, we gonna bend you over and take you to the brown town. Yep. Užpildom skylę, o tai reiškia, kad skambinat 854-1010. Vaidas yra priruošęs visokiausių dalykų. Informacijos, iš kurios išėjomės gabalėlį. Tos pačios informacijos, turės pasakys, ko trūksta ir pasiemat powerbanką. Ko gero. Nu, greičiausiai plapas, žiūrim, tu. 854-1010, jeigu ką gali dabar skambinat. Ne tos datos. Nu, turbūt, nu... CD čia dar yra bilietai filmo. Tikėkime, kad powerbank. Šiandien šnekėsim apie žmonės, kurie pirmieji sugebėjo mirti tokia mirtim. Nuostabu. Tinka, labas. Labas. Ko vardu? Domantė. Domantė, kaip laikaisi? Puikiai. Nuostabu. Ką darai šiuo metu? Kepu keksiukus iš tikrųjų. Supratau. O keksiukam reikia daug meilės, ar tu išoviai, įmetei ir palikai? Ir sakė, dabar vaidu ir klaimo klausysiu. Na, šį kartą su daug meilės. Supratau. Gerai, tai davai, pavarykit jūs su vaidučiu. Jisai čia toks neapsisprendęs, tai savo santykiais, tai jisai čia gali, žinai, išdikauti. Gerai, kaip ir sakiau, šiandien šnekėsim apie žmonės, kurie pirmi sugebėjo mirti kažkiek mirtim. Tai Zeuksis, graikų dailininkas gyvenęs 5 amžiuje, mirė kažkiek mirtimi po to, kai pamatė savo paveikslą ir modelę, kuri jam pozavo. Tai A, persismeigiau su teptuku, B, išgėrė dažų su maišą su vynu, ar C, pradėjo žvenk ir mirė iš juoko. Gerai, tada Basil Brown propagavo labai sveiką mitybą ir gyvenimo būdą, bet kad ir kaip ten bebūtų, jis buvo pirmasis, kuris nuo kažko ir kažkaip mirė. Tai A, perdozavo morkų sulčių, B, atsisėdo ant saliero, ar C, padaugino gryną orą. Gal A. Ir Ascelizas, žodžiu, dar vienas graikas. Buvo pirmasis užfiksuotas istorijoje įvykis, kuris mirė kažkokiu būdu. Tai A, paskendo ryžiuose, B, erelis jam ant galvos numetė vėžlį, ar C, mėgino padegti savo bezalą, bet susidegino pats. Nu, pavandom C. Gerai, pasižymėjom. I like how you think. Gerai, gerų keksiukų, sakom, kol kas neišjunk radio imtuvą, tu esi žinos, kaip seksis tau. Gerai. Iki. Toliau važiuojam. Labas. Sveiki. Alo. Sveiki. Ko vardu? Mariu. Mariu, ar tu esi užrakintas rūsį dabar pas kažką tai? Panašiai.
Girdis tas klikeris. Nu, Stokholmo sindromas, gal panašiai. Nu, gerai, pasikalbėkit. Žodžiu, graikų dailininkas gyvenęs 5 amžiuje, mirė kažkiek mirtim po to, kai pamatė savo paveikslą ir modelę, kurį jam pozavo. Tai A, persismėgė ausį teptuku, B, išgėrė dažų vietoj sumaišę su vynu, ar C, negalėjo sustoti juoktis ir mirė iš juoko. B. Mhm. Ta Basil Brown propagavo labai sveiką mitybą ir gyvenimo būdą, bet kad ir kaip jis ten propagavo, jis buvo pirmasis, kuris mirė kažkaip. A, perdozavo morgų sulčių, B, atsisėdo ant saliero, ar C, padaugino grįno orą. A. Ir net nemėgins to vardą, paskui dar vienas graikas. Pirmasis buvo užfiksuotas įvykis, kuris mirė kažkiu būdu. Tai A, paskendo ryžiuose, B, arelis jam nu ant galvos numėtė vėžlę, ar C, mėgino padegti savo bezalą, bet susidegino pats. B. Gerai. Gerai, pasižymėjom, tai sakysim, kad ras iš jūsų laimėjo. Tiki. Tiki. Čia. Nu, tai papasakok. Žodžiu, tas dailininkas... Galiu pabandyti atspėti. Davai. Pirmas mirė iš juoko. Na. Antram numetė ant galvos daiktą. Čia buvo arba morkų sultis, arba atsėdo ant saliero, arba padaugino oro. Padaugino oro. Ir trečiam numetė ant galvos. Visi jūs trys tiek pat teisingai atsakėt, visi po du teisingai atsakėt. Supratau. Tai... tai žodžiu, žvengė. Ir pirmas buvo, kuris ant tiek žvengė, kad numirė iš savo bairą. Ok. Kiek jam jokingai buvo. Tada tasai, kur propagavo, tai sulčių padaugino morkų. Ir aš kiek, kaip? Kai gerai labai daug morkų sulčių, būna per daug vitamino A. Ir nuo jo tau išsipučia kepenis arba inkstai, vienas iš tų dviejų dalykų. Ir ta, tipo, nu, ragas būna viskas. Aš tikėjausi bairą. O ne, o ne, be lokės pamokos. Ir jisai, man atrodo, po 4 litrus gerdavo tų sulčių. Nu, kur, tipo, jis buvo priklausomas morkų sultim, kad ir kaip keistai taip skambėtų, ir kaip kažkoks metafora čia, žinai, jisai morkų sultim. Dizingai. Nu, ir tada paskutiniam numetė ant galvos, ne? Taip, erelis, kurį vežlį numetė erelis ant galvos. Jo, man yra tekę irgi girdėti šitą istoriją. O žinai, dėl ko? Nes vežliai skraidina, kad išlukštent jos, man atrodo. Jie meta jos ant keltą, jie sudūšta ir tada ėda jis. Kas man yra amazing, tipo, aš net nebūčiau žinojęs šitą dalyką. Aš kažkur esu, kažkur apie šitą skaitęs. Gerai, tai sveikinam Domantę, ne tik, kad keksiukai, bet ir prizas, kuris 7% yra, kad powerbankas. Yes. Arba gali būti podelis, arba gali būti kažkoks šūdas. Tai žodžiu... Bet kas tiks prie keksiukų. Jo. Kažkaip šalta darosi, mes kai žydinį malką. Medinis. Dėdukas krapštasi garaže, tvarko motociklą. Ateina babutė, žiūri ir sako, nu, žiūrėk, pridėtum du ratus ir jau mašina gaunas. Senukas pakelia galvą ir jie atsisuka, nu, žiūrėk, du papus pridėtum ir karvė. Su W parašyta. Karvė. Su W parašyta. Karvė. Ir karvė gautas. La karvė. Vakaro medinis. Taip. Na, tai jau užvesi, ne? Atėjo laikas dienos temikai ir šiandien paprašiau klajumą prieš keletą minučių. Sugalvojau tokį dalyką, kad mums sąrašai labai gerai veikia kaip dalykas, jo, ne? Jo, sąrašai čia yra tavo kol kas. Labai, labai man patinka ir sugalvojau tokį sąrašą, kur kokiem žmonėm mes pagarbą jaučiam su klajumu. Nu, tipo, ką žmogus turi padaryti arba kaip elgtis, kad sakyt, nu, pagarba, žinai. Ir kurių paėmė už kaklą ir su koktom, žinai, susidaužęs, sakai pagarba. Jo, galvojau 3, galvojau 5, bet kažkaip išriškėjo 2 tokie ryškiausi. O davai 5 svarom. Nu, tai tu vis tiek, tu užvesi didžiąją dalį, aš pasistengsiu pasivyti. Pas mani sakė labai inovatoriški. Inovatoriški. Nu, tai gerai, tu užvesi temas, gerai. Pažiūrėsi, ar aš pataiko į užduotį. Žmonės, gerai, tai kad paaiškinam, labai atsiprašau, žmonės, kurie mes jaučiam didžiulį respektą, tai yra pagarba. Yeah. Žmonės, kurie iš pirmo karto sugeba uzbikai kiš normaliai. jo, kur yra atkur tokio, kaip baika meta, klink ir įklienta į kompą. Čia yra... Nes USB yra, žinai, kaip duris, kur traukti arba stumt gali, bet vis tiek tik iš trečio karto spranti, kurią pusę. Jo, naujas duris, kur reikia kelti viršuje, žinai, ir tu, tipo, trikampį kažkiek persilenkia, tu kaip origamis pralendi, žinai, parduotuvės maišeliais dviem ant rankų. į kaip į tubą tam iš šono. Kasininkas jau balus rodo, kiek duoda už praėjimą. Visi suaugę žmonės, kurie manęs nepribaigė kaip vaiko arba nemolestino. Tai yra, nes yra, buvo labai daug galimybių, kai aš retrospektyviai žiūriu į savo gyvenimą. Kad tave pabaigtų? O į mane pabaigtų arba mane pribaigtų. Šiaip nejakingas. Nu jo, čia gali būti kažkam nutikę taip. Man yra buvę, aš atsimenu kaime, kaip dabar atsimenu. Aš tik tada neužfiksavau ir aš dabar atsimenu. Buvo mano krikštamotė, kurią aš padėjau sukti iš šūrės.
šulinio vandenį. No. Ir aš sukau, sukau, taip, suku, ir jinai ten man žiūri, kad aš ten vaikas neužsimeščiau, aš suku, ir jinai taip priejo, ir aš taip kažkaip to, nu, neišlaikiau iki galo, ir tiesiog paleidau, bet taip specialiai paleidau, ir ta rankena sukusi, ir jos horizontalioji dalis jai į petį, taip, trenkė, ir pas jie visa ranka mėlina buvo. Ir jinai padarė tokį, ir tą sekundę aš turėjau keliauti su to kibiru kartu į šulinį. Gal su kita veikiančia ranka dar tave įmes. Jo, taip, ne, tuo metu negalvojau, bet aš dabar esu dėkingas, kad taip neįvyko. Bet ten turėjo už to, nu, šakės, mane turėjo prakišti kerui per sieną, žinok, tu striobas. Na jo, gerai, sekant. Bičiai, kurie sugeba nusikabinti aukštesnės panas už juos. Jo, čia yra... Aš nežinau, ką jie tokia turi. Pasitikėjimas savim turi būti sėdien toks. Visiškai, čia tu turi turėti tokį maudžio jau, kur tu ateini metro 40 ir jum patinka hobitai. Tokio plainus jau savo turi. Jo, čia yra didžiulis, čia yra mad respektas. Čia yra dalykas, kad jeigu mane dabar kas nors man man reikia kažkaip sutrumpėčiau. Žiūrėk, aš tau sugalvojau klausimą. Ar tavo ūgis metras šiam 5 ir tu esi tipo fit? Ar dabar kaip toks, koks dabar esi? Toks kaip dabar esi. Nes aš dar galiu sukurti. Gal. O ant turniko neprikabėsiu. Dar tikės. Bet, nu, nežinau. Nežinau iš tikrųjų. Manau, kad man taip geriau. Gerai. Didžiulis respektas mano tėvams, kurie kokius gerus 8 metus apsimetinėjo, nesuprantantis, kad aš ponklodė ne bamba kasausi. Vienais, kai įeina į kambarį greitai. Gerai, žiūrėk. Kur toks, žinai, vadovo, kur įeidavo ir tu... Čia kažkaip vilma panyžais. Anklodė laikai taip pakėlęs ranką. Ta, žinai, kai tie monitoriai dar story būdavo, tai kaip laptopą užverti tiesiog prie stalo pridaužė. Jo, eina savo. Erekcijas. Kur ten būdavo tokie monikai, kur tu jį išjungi, bet dar visiek išdegęs vaizdas, kurį tu matai, žinai, pasilikęs. Jo, pimum, girdi, dar kineskopas dar cypia, pimum. Ir dar matai tokį dziundzės, tokį per vidurį tokią akį vertikalę žiūrinčią. Kolonkės irgi šimtų. Kolonkės, taigi, bet tu ten, žinok, zen būdavo, kur tu, pavyzdžiui, greitai ausiniai kišdavo į kolonkę ir ten, ten, vat kai būdavo per tose kino martial arts filmuose, kur su medinė talėlė daužus, tai vat būdavo greitas kompų išjungimas. Ja, nes seni kompai, tai jie turėdavo tą didelę knopkę tokią. Ir tada visi namų mirkteldavo šviesos visose namuose. Panašiai kaip elektros kėdė per filmus jungia. Ir tavo mama įeina į kambarį, tamsu, bet girdis kaip tu kvepuoji. Ir girdis kaip kompas ir... Yra ventiliatoras. Ką darai? Ne, karšta. Čia yra mad respektas, kad manęs nesužalojo. Prie langą stovė palangą pakilus. Kaip per šitą, kaip per American Dad, kai jisai stovėjo su stajako ir taip sako, kas tau yra? Ir jis nenori parodyti, kad erekcijos, ir jisai stovė prieš langą ir sako, kas tu? Ir jis taip eina šonu ir varto vazonus. Ir taip krenta visi vazonai. Gerai, toliau žmonės, kurie yra Gytis Paškevičius. Respektu. Grįžom, viskas. Šitas bairis jokios prasmės neturi, bet čia kebra visi, kurie esat Gytis Paškevičius, esat maladėts, jeigu tą krakų. Oi, koks geras, nu toliau. Aukščiau galim jaučiau nebekilti. Oi, tai dabar žemyn, nuleiskim, ramiai žmonės. Papasakosi dar kokį? Nežinau, nu gerai, dar yra iš fantastinės serijos toksai respekcija yra panoms, kurios pasako, kas yra negerai. O, seniukai, čia tai čia kaip vieną ragį pamatyti. Jo, čia visiškai toksai yra. Čia tu turi Gyti Paškevičių lengviau Gyti Paškevičių reikėjo į galą dėti dabar žlokai sekančių žiūrį. Reikėjo ant aukštos natos pavai. Netgėk prieš išsuoks. Žinai, paklauso muzikas grįžt. Net nenori daugiau pasakyti. Nu gerai, žmonės, kurie gali sutvarkyti bet ką su grafkė ir dantų krapštuku. Nu, tai. Pavyzdžiui, tau aplankalas iš beržo tošas gali ten susmaiksta, žinai. Žinai, kas yra? Va, kam respektas žmonėm, kurie išsiskalbė rūbus ir pasidžiano jas tą pačią dieną. Kad pelkė nesmirdėtų. Taip, nes tu po to atidarai tą lavonyną ir ten viduj išbėga tarakonai. Ir paskutinis mano panašus labai buvo į tavo šitą. Tai žmonės, kurie moka elgtis su lygintuvu. Moka elgtis su lygintuvu? Aš neįsivaizduoju, kaip jis veikia. Jo, aš nemoku nieko lygintis ir aš nemoku lankstis.
lįsti į trūbų. Čia nėra, čia yra ir tinginystė. Pas mane, jeigu, pavyzdžiui, pas mane marškiniai būna susiglamžę, tai aš juos antrą kartą išskalbiu ir tą pasidžiaugiu, kad išžiūtų nuo gravitacijos. Aš taip darau. Gerai, einam palsėt. Atsimeni, kažkada su tavim kalbėjom vakaro mediniam apie kaip stipriai skiriasi kartos, kai skaitėm anekdotą, kuriame vyko istorija, kaip vaikas paprašo policininko perkasti riešutą. Atsimeni, ir šiandien taip pat irgi man buvo toks momentas, kur kiek stipriai skiriasi mūsų kartos, tai yra... Nuo kurios? Mano ir mano senelių, pavyzdžiui. Tai žmonėm aš atvarau į kioską čia šalia mūsų, kurį galima užeiti. Ten tiesiog, nu, spaudos kioskas su maistu. Ir aš užeinu ir sėdi babulė, atsinešu savo kėdę ir tiesiog kalba su visais. In pasistačiu, in nusipirkus atsigert ir va, tai pasistačius ant šaldytuvo ir sėdi, sveika žmogus psichiškai, viskas gerai, nu, įtariu. Ir jinai tiesiog sėdi ir nu, kavą perki ir kalbina. Ir man kažkoks keistas momentas, nes aš ryte užsiknisęs esu, aš ateinu, aš sausinėm ir jinai manęs klausiu, kuri man bandelė skaniausia. Ir čia atrodo normalus dalykas paklausti, bet aš ją pasižiūrėjau, atrodo, kad mano motinai veidą apspėjus būtų. Aš tai galvojau, kad sakys, kad jin sėdi ir ten tipo kiekvieną laikraštį skaito, žinai, paskaito, susivinioja ir šeina, kad nereiktų ne, pirkti. Šito ne, jinai tipo praplėšė žmonių žurnalą, žinai, Donaldo priedus išsirenka. Ne, jinai sėdi ir jinai kalbina žmonės, tiesiog. Nes vat būdavo susirinkti su žmonėm pakalbėti. Ir respekt tiems žmonėm, kurie nelenda prie kitų žmonių. Jo, bet, nu, vat, pavyzdžiui, ten, nežinau, turgai, dar kažkas, nu, tikrai, vat, pavyzdžiui, atkreipė dėmesį, galbūt dabar mažiau. Bet vaikystėj mane, ypatingai aš tą atsimenu dalykai, viešajam transporte, seni žmonės visą laiką, kur ateidavo ir saldainį kišdavo ir mano mama, bet visą laiką būdavo tas toksai, nu, kur važiuoji, ir tu taip, O, pavyzdžiui, anksčiau, taigi būdavo šitas dalykas, žmonės daugiau kalbėdavo. Nu, aš nežinau, Šiauliuose visi savo stoikę laikydavo važiuodami viešoji transportu, tai manęs nelabai kas kalbindo. Nu, tai kur tu kalbinsi tokį dvimetrinį, ten tave tai baisu. Turi ką papasakot dar? Nu, aš tikėjus, kad šitą istoriją išsitratuliuosi kažkokį komedinį efektą, nes pasirodo, žinai, mes tarsi profesionalus komikai būtume, bet pasirodo ne. Aš tai ne, tikrai ne. Turim istorijų paneigimą. Istorijų paneigimą, nu tai einam prie jo. Naujienų savo... paneigimas. Sakai, kažko manęs norėjo apie maistą paklausti. Nebeatsimeniu. Apie maistą? Nu, tipo, mes šnekėjom, ką pirksim, sakai, maistą pirksim, ane, už algą. Aha. Ir tu sakai, klausimą turi. Tai žodžiu, šiandien paneigimas, bet toks ne visai paneigimas, gal nes aš galvoju, kad labai, bet tai gal ir paneigimas čia. Girdėjai, ko gero, tą dalyką, kad žmogui, tipo, alia, užtenka dviejų dalykų dietoj valgyti ir tu labai palaikysi abu šitas dalykus, nes tai yra bulvės ir sviestas. Ir tipo... Bulvės ir sviestas, aš galiu 7 patiekalus iš bulvių ir sviesto padaryti, aš nejuokauju. Tavo piramidė į kertinį akmenis du yra. Nėra piramidė, mano piramidė yra bala tiesiog, kur yra ir bulvės ir sviestas geriausia vienu metu kažkokiu būdu atsiduriantis man. Taip, aš tiesiog trinuosi savo į veidą ir difuzijos būdu pasisavinu. Ir žodžiu, dabar buvo šitas dalykas labai pasklydęs, kad nu užtenka, tarkim, zombio apokalipsė, tai pasim bulvių maišą, pasim sviestą ir tipo išgyvensi ir viskas taip. Gerai. Ir... Pasirodo, tai nėra tiesa. Pasirodo, tai yra tiesa, kad tu gali gauti viską, ko tau reikia, jeigu suvalgysi pakankamai bulvių ir sviestą. Tai čia aš supratau, kad tu bet kuo tą patį tau gali pasakyti. Tau po to sviestu reikės šiknaskilę pasitepti, kad prašyktum nuo tiek krakmalo, nes ten, nu, aš neįsivaizduoju kokiais... Tu skambi kaip, kad žinotum, bet aš... Aš puikiai žinau seniukai, nes aš bulvių esu magnatas. Aš vat esu tas žmogus... Potato king. Taip, aš esu krakmalo valdovas ir aš puikiai žinau, kaip po to yra sunku ir tu turi... Su koju nagais įsitvėręs į staktą. va ten sviesto labiausiai reikia. Ne gaminant to, o tuo metu. Nes tik bulvę ir žalę gali valgyti, o sviesto po to naudoja. Seniukai, aš iš bulvio batus darau, viską kepurės, štampus. Rudenėlio šventį valdovas būdavai. Oi, seniukai, tikrai. Bet kol visi ten lievakai kaštonus nežduos, aš važiu aš su bulvėm tikrai galiu, žiūrėk, pirmą. Keptos bulvės. Užmuš žmogų. Užmušau. Keptos bulvės. Bulvytas free. Du atskiri patiekalai. Atrodo panašus, netreniruotam skrandžiui. Tai yra... Bet bulvės keptos ir bulvytas free. Labai skirtingi patiekalai. Toliau važiuojam. Bulvių košė. Posūkis įdomesnis. Ką tu nori pasakyti dabar? Tu galėjai labai jakingai testi toliau šitą tipo. Keptos bulvės. Vienas bulvytas free. Du. Virtos bulvės, kurias iškepi po to. Taip, taip, tai čia būtų ketvirtas, taip. Aš labai mėgstu išvirt bulvės ir jas tada apkept. Tai gerai, 4. Kodėl nieks atvirkščiai nedaro keptų neverda bulvių?
Wow, duša filosofija. Čia yra tie patys žmonės, kurie pila dripsnius į pieną. Pasakyk, kad tu taip nedarai. Aš darau. Bum, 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 Civil War. Kodėl? Nes, nu gerai, pirmais būna, kad yra įpilta, ta užsipili pieną, bet po to man lieka ekstra pieną, tai ta dasipili į viršų. O tai tu nenori, tai gerai, stabdom radiją, čia yra svarbiausia diskusija. Rašykit mums į Vaidas ir Klajumas, kaip kas darosi, paaiškinskit savo priežastį, nes aš paaiškinsiu sveikų žmonių priežastį, kurie su sveiku protu. Tai tu įsiberi dripsnio ir kai tu pili sviestą, pili pieną ant jų, tu matai, kiek tau pieno iš karto reikės. Bet man labai patinka, pavyzdžiui, kas trečia labai crunchy šaukštą turėt ir ta labai... Kas trečias labai crunchy yra, kaip labai, labai šudina orgė, žinai. Tai va, kartais neapskaičiuoja, kiek crunchy. Nes jeigu tu pili dripsnius į pieną, tu tada jie tau plūduriuoja viršui, jie tau nesuteikia aiškios logistikos, kiek tau pieno reikia. Tu supranti, tu kalbi su žmogum, kuriam maistas labai daug reiškia gyvenime. Mes ir tavus laidą šiaip galim visą padaryti apie šitą dalyką, nes čia yra neišsemiama tema. Taip. kaip mano, ne? Neišsėmams. Tikrai taip. Aš kai šokai vonio išsėmai iš karto. Tai žodžiu, galit valgyti bulvę su sviestu, bet nieks nežino, ar už metų netrodysit kaip klaimus. Tai atrodysit, patikėkit manim. Tvarka, ačiū labai, kad buvote šiandien su mumis. Su jumis buvo Vaidas ir Klajumas. Taip, pažvengiam, pasidžiaugiam, pirmadienis praėjo. Oi, geras pirmadienis, šiandien gera laida buvo. Nuo dabar tik žemyn ir susigirdim rytoj 19 valandą. Čiau, draugai, iki.